realiai atsakyti savo klausimą, kodėl aš noriu sportuoti. Iš vis, kodėl man kilo toksai poreikis sportuoti, nes ką tik nesportavau 5 metus, 3 mėnesius, 2 dienas, kodėl man to reikia. Kai atsakysiu savo, kodėl man to reikia, tada bus aišku, bet sunkiausia yra su tuo atsakymu, kodėl man reikia sporto. Ar gera figūra, ar noriu numesti svorio, ar tiesiog noriu būti sveikas. Užtenka labai paprastų tokių išsikelti savo tikslą, pavyzdžiui, numesti 10 kg, arba išsiryškinti pilvo raumenis, arba kad rankos sustiprėtų. Ir tai jau bus tikrai labai labai geras startas. Paskui jums reikėtų susirasti vietą, kur jūs tai norite daryti. Ar jūs tai norite daryti namie, patys, per kompiuterio ekraną žiūrint į kitą trenerį, kai jis jums rodo, ką daryti. Ar jūs norite eiti į sporto salę, dirbti su svoriais, o gal jūs norite eiti į grupinės treniruotės, o gal jūs vis tik tai norite turėti asmeninį trenerį ir dirbti tik su juo. Tai vėlgi, pirmoji eilėje pasakiau, ką daryti, antroji dalis tai yra su kuo ir kaip. Ir pats svarbiausias ir sunkiausias dalykas tai tiesiog atsikelti ir nueiti daryti to, ką jūs sugalvojat. Jeigu jūs nežinot, kaip tai padaryti, jūs visada galite rašyti man, užduoti klausimus ir aš jums rasiu sprendimą ir atsakymą. Žinai, aš visada galvoju, kaip žmonėm supaprastinti tai, kad jie galėtų sportuoti bet kur ir bet kada. Nu, pavyzdžiui, žinai, aš labai daug žmonių sutinku ir jie sako, aš negaliu sportuoti, nes neturiu tam laiko. Sakau, gerai, o kur tu praleidi visą savo dieną? Nu, sako, darbe, arba keliaudamas iš taško A į tašką B. Ir viskas, ir aš tada sakau žmogui, tai gerai, jeigu tu keliauji, jeigu tu stovi, nežinau, sankryžo, jeigu tu bėgi, eini į susitikimą, taigi tu gali eiti, ne eiti, o bėgti. Tu gali daryti įtupstus, tu gali pritupimus daryti. Tai aš dabar tai parodysiu, kaip tai atrodo, gerai, nes jums atrodo, kad visa tai tiesiog kalbos, bet aš tai praktiškai išbandžiau, mačiau tai darant žmonės ir visų pirma tai traukia akį, visų antra, jūs gaunat rezultatą. Jums nereikia eiti į sporto salę, jūs tai galite padaryti patys, per visą dieną, nuo ryto iki vakaro. Varo. Tai štai, pirmasis pavyzdys. Vietoj to, kad jūs laikytumėte telefoną rankoje ir būtumėt sulindę į jį, jūs galite laikyti telefoną ir būt sulindę į jį, bet daryti pritupimus, kol esat sulindę į telefoną. Vienas. Tiesiog paliečiat su užpakaliu suliuką, keli neišeina į priekį kojų pirštų, atsisėda tiesią nugarą. Viskas. Tol, kol laukiat autobusą, įsivaizduojat, kiek padarysit pritupimų. 100, 200. Ei, gerai, nenobodžiaujam, nes jeigu jum atsibodo daryti pritupimus, jūs galite jų padaryti 10, 20. Tada mes padirbėsim šiek tiek rankom. Pasidedat rankas, alkūnės keliauja atgal, jūsų dubuo leidžia žemyn ir jūs keliatės rankų pagalbą į viršų. Čia buvo vienas. Mes darom tokių 10. Hei, jeigu jūs esat vyras, arba jauna mergina stipri, arba pagyvenęs žmogus, galbūt jums yra per lengva, jūs ištiesiat kojas ir lygiai tą patį daro su ištiestom kojom ir tai yra 100 kartų sunkiau. Gerai? Ir kad tik nebūtų dirbama tik rankom arba kojom, mes prašau padarom dar ir kažkiek atsispaudimų. Wow, atsispaudimas, jūs galite nebūtinai atsispaudimą daryti. Jūs tiesiog galite lentoj pastovėti, taip? Neišsilenkus nugarą, ne per daug į viršų, stovi tiesiai, rankos plačiai, pradedam atsispaudimus. 1, 2, alkūnės keliauja į šonus. Prašau, lygiai tą patį, ką aš aprašiau knygoj, kaip jūs galite sportuoti, jūs galite sportuoti, jūs galite nukeliauti į žemą lentą. Ir visa tai, kas įdomiausia, mes padarėm stoteliai. Jūs padarot vieną pratimą, antrą pratimą, trečią pratimą, ketvirtą pratimą, pasilsit ir pakartojat dar, ir dar, ir dar. Ir jau atvažiuoja autobusas. Tai žiūrėkit, kol autobusas dar neatvažiavo, aš jums noriu pasakyti vieną paprastą dalyką. Žmonės jums žiūrės ir taip jam bus keista, bet jūs dėl jų darot, dėl savęs darot, tai jūs darykit šalia, gal užkrėsit ir tą žmogų padaryti. O kodėl čia žmonių stoteliai nėra? Labai paprastas atsakymas, nes jie yra visi išėję už šitos stotelės, nes jie keistai mane žiūri ir dar čia kažkas su kamera filmuoja, tai va, jūsų nieks nefilmuos, todėl darot savo, gerai? O kol aš laukiu dar autobuso kelias sekundės, dar pasportuosiu. Labai gerai. O, užteks pritupimų. Op, 1,
O kas norit sunkesnių? Šuoliai. Šuoliai. Geras ir dar biškiai atsispaudimo. Kol mes laukiam žalio šviesoforo signalo, mes visada galime pastovėti, pavyzdžiui, kėdės pozoj. Atsistojam, nugara tiesi, keliai neišeina į priekį, kojų pirštų, rankos į priekį. Jokių būdų nesilaiko, čia, gali būti čia. Stovim. Įsivaizduokit, aš dabar stoviu vienas. O jeigu bus aplinkui jūs daugiau žmonių, įsivaizduot, kaip jie įdomiai jūs žiūrės. Bet, dar kartą primenu, jie juk tai nedaro pritupimo, o jūs darot, jūs gaunat naudą. Ir jum po to nuo to bus geriau jūsų kojom, jūsų pilvo, jūsų sėdmenim. Gerai? Ir štai, mes jau čia kiek su jumis kalbam, dabar kokias 20 kelias sekundes. Ir tai nėra taip baisu. Įsižiebė žalia šviesa ir mes galime eiti. Bet, kad tai nebūtų paprastas įmas, mes galime eiti įtūstais. Taip, darom vieną įtūstą, darom kitą įtūstą. Kūną išlaikom tiesų. Kaip vežlys, įsivaizduoja dabar visos mašinos, kurios stovi laukia, žiūri. Kągi čia jisai daro? O ką aš darau, aš tiesiog nusprendžiau nevaikščioti, o šiek tiek pasportuoti per dieną, kad man paskui vakare sporto salėje nereiktų. Jeigu aš sakau, kad neturiu tam laiko. Viskas labai paprasta, taip? Ir tokį žaidimą galim kartuoti 10 kartų. Atsistojam. Įsijungiam. Ir sėdam toliau. Ir kartais atrodo, kad yra labai nuobodu sėdėti. Gerai. Darom pritupimus. Aukštyn žemyn. Aukštyn žemyn. Aukštyn žemyn. O galima daryti ir pulsavimus. Jeigu jums tik atsibodė yra, jūs galite pulsuoti, jūs galite tiesiog pulsuoti. Vėl pritupimai, vėl pritupimai, vėl pritupimai. Ir taip toliau, ir taip toliau. Pradžiai jisai netrodo laimingas, jisai sėdi savo automobilyje. Esu kad nekartą matęs. Jisai sėdi, laiko vairą arba laiko telefoną, buka žvilgsnis ir jis tiesiog nieko nedaro, jis tiesiog sėdi. Ir man atrodydavo keista, ko čia tie žmonės laukia, taigi treniruotė baigėsi važiuoti namo. O paskui supratau, kad jie po treniruotės gavę tokį didžiulį energijos pliūpsnį, galbūt šok organizmui. Jie sėdi, po 10-20 minučių jie grįžta į save, tada įsikrauna energiją ir jie išvažiuoja namo. Tai va, taip atrodo laimingas žmogus. O ką jisai paskui daro namie, tai jums reikia patiem tai patirti, kad žinotumėt, ką jūs darysit grįžę namo po treniruotės. Žodžiu, neblėstančios jums fantazijos, mano mėlėjai draugai. Ate!